Gerą dieną, mėly spaudos konferencijos dalyviai, kolegos. Pradedame Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos spaudos konferenciją. Metas įvertinti, ar vykdomas politinių partijų susitarimas dėl švietimo politikos. Nacionalinį susitarimą dėl švietimo politikos iki 2030 metų prieš du metus, rugsėjo 1-ąją, pasirašė 6 parlamentinės šalies politinės partijos. 3 iš jų, iš tų partijų ir dabar yra vyriausybėje deleguoti ministrai. Ir matome, kad per tuos 2 metus nepadaryta nieko, kad situacija šalies švietimo politikoje pagerėtų. Ir daroma viskas, kad ta padėtis ugdymo procese jau taptų nevaldoma. Tai apie Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos sprendimus švietimo politikoje mes šiandieną ir pakalbėsime. Ir suteikiu žodį Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos pirmininkui, gerbiamam Ramūnui Karbauskiui. Labai diena visiems. Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjunga svarstė situaciją ir priėmė sprendimą pasitraukti iš parlamentinių partijų susitarimo dėl švietimo politikos, kuris buvo sudarytas, kaip minėta, 21 metais. Ir tam pagrindu tampa situacija, kuri švietimo srityje blogėja kasdien. Ne tik tai, kad mūsų tikslai, kurie buvo užfiksuoti susitarime, nėra vykdomi ir nėra net bandoma jas vykdyti, bet situacija tiesiog daugelį sričių blogėja. Aš galiu paminėti keletą iš jų. Tai visiems mums suprantama situacija dėl mokytojų atlyginimo. Mes turėjom pastangas ir dėjom pastangas praėjusioje kadencijoje, kad mokytojų atlyginimų klausimas būtų išspręstas ir išspręstas sistemiškai ir visiems laikam. Dėja, šitą valdantį daugumą tas pastangas sugriovė. Šiandienai mes turim konstatuoti, kad mokytojų reikalavimai yra pagrįsti. Tiesiog jie nevykdomi ir vienas iš punktų, dėl kurių mes negalim likti šitam sutarime ir kolaboruoti su šitą valdžią, yra būtent tai, kad šitas punktas nevykdomas. Mes turim situaciją, kada nevykdomas punktas dėl mokyklų tinklo. Tai, kas buvo konstatuota, kad reikia savivaldai duoti apsispręsti, reikia sukurti sistemą finansavimo švietimo įstaigų tokią, kad savivalda galėtų įtakoti pagal situaciją švietimo tinklo išsaugojimą. Mes turime sprendimus, kurie iš tikrųjų švietimo tinklą griauna. Mes turim situaciją, kada bandomas jungti kolegijos, nors tai vėlgi buvo visai kitaip įrašyta mūsų susitarime. Mes turime situaciją, kada į mokymosi programą yra įtraukiamos naujos, tai yra į mokymosi turinį įtraukiamos naujos programos, kurios mūsų įsitikinimo prieštarauja netgi konstitucijai. Ir apie tai pašnekės plačiau kolegos, bet vėlgi tai yra dalykai, kurie aiškiai prieštarauja tam, ką mes buvom pasirašę partijos susitarime nacionalinio. Tai šitą situaciją, aišku, Valstiečių žaliųjų sąjunga negali likti tarpe tų partijų, kurios vykdo, kabutėse, susitarimą, kurių veikla yra nukreipta prieš mokytojus, prieš mokinius, jų tėvus, prieš Lietuvos visuomenę. Tai yra, mes tą norim pasakyti labai aiškiai šiandien. Simboliška, kad rytoj prasideda įspėjamasis mokytojų streikas, tai labai simboliška. Kad sutampa tas laikas, nes tai yra rugsėjo pradžia ir naujo politinio sezono pradžia, mes tikrai netaikėme to pranešimo į būtent į tą laiką, bet mes prasidėjus tam sezonui, prasidėjus naujiems politiniams metams, naujai rudens sesijai, mes tiesiog išreiškėme savo nusivylimą, absoliutų nesupratimą dabartinės valdžios politikos ir atitinkamai mūsų sprendimas, jisai tikriausiai taps pavyzdžiui kitom partijoms, ypač opoziciniams, kad kolaboruoti su šita valdžia jokių būdų nėra verta. Aš tiesiog kaip partijos pirmininkas išsiųsiu dokumentus patvirtinančius, kad atsiimam savo parašo po to susitarimu. Ir darysim viską, ką būsim pajėgus, kad švietimo situacija, mūsų mokytojų situacija, mūsų švietimo perspektyva būtų šviesesnė tam matyt, kad reiks dar palaukti metus. Mes per tuos metus bandysime kaip šešėlinė vyriausybė, kaip Valstiečių žaliųjų sąjunga sakyti apie tuos sprendimus, kuriuos mes ruošimės priimti. Aš galiu paminėti, kad
20 metais prieš Seimo rinkimus mes buvom jau priartėję prie nemokamo bakalauro Lietuvoje visiems Lietuvos vaikams, visiems mūsų mokyklas baigusiems abiturientams. Deja, šitą valdžią ne tik, kad mūsų tikslo neįvykdė, nepabaigė, tai yra tūko metų ir būtų bakalauros 21 metais būtų buvęs nemokamas visiems Lietuvoje besimokantiems bakalaurams. Deja, šitą valdžią visą tai paminė, sunaikino ir to nėra tame susitarime, apie tai nešnikama dėl to, kad šita valdžia, šitos valdžios partijos niekada tam nepritartų, kad jie mano, kad tik elito vaikai gali mokytis aukštosiose mokyklose, mes manom kitaip. Ir atitinkamai ateisim į sekančius rinkimus su labai aiškia savo pozicija, su aiškiais pasiūlymais. Tikimės, kad kentėti mokytojams ir Lietuvos visuomeniai beliko tikrai metai. Taip, dėkoju ir dabar žodis sutikiu Seimo nariu Aurelijui Verygiui. Dėkoju, Aušrinė. Sveiki visi. Ne, iš tikrųjų, labai daug buvo paminėta svarbių ir tikrai labai esminių dalykų, dėl ko mes kaip politinė jėga priėmėm tokį sprendimą, nes likimas, pasilikimas šitame susitarime reikštų kolaboravimą ir pritarimą tam, kas šiandien vyksta, tai labai daug ką jau mūsų partijos pirmininkas paminėjo. Labai svarbu dar turbūt pridurti ir tai, kad bendrai mes stebim ne tik turbūt švietimo sistemai, bet ir sveikatos sistemai stumimą šitų sektorių į privačias rankas, sukuriant skirtingas sąlygas viešajam sektoriui, privačiam sektoriui. Ta paaiškinant tik tokiais dalykais, kad kažkas primoka už tai ir tai reiškia, kad yra kuriama ir toliau socialinė didžiulė atskirtis, tai turtingi tėvai gali sau leisti vaikus leisti į mažesnės klases, kur nėra keliama reikalavimų, įtraukiam ugdymų ir panašiem dalykam. Bet turbūt svarbu šiandien yra paminėti ir tai, kad jeigu mes dėl kažko susitariam, tai turbūt reikėtų tartis ir apie turinio dalykus. Jeigu mes laikytume vienas kitą partnerių, tai turbūt nebandytume stum dalykų, kuriem partneriai pasirašę švietimo susitarimą nepritarė. Ir vienas iš tokių pavyzdžių, kuris dabar įkaitino turbūt visuomenę iki raudonumo, ir aš tikiuosi, kad ministerija, nu, be to, kad bando kažką paneiginėti ir tas paneiginėjimas kiekvieną dieną tik dar labiau patvirtina, kad viskas, kas yra tėvų nuogąstavimuose, yra tiesa, tai yra gyvenimo įgūdžių ugdymo programa. Ir nežinau, kiek vakar kas turėjot galimybę stebėti tuos vadinamus paaiškinimus arba išaiškinimus, tai tik patvirtina, kad šitos programos rengėjų galvoje yra gender vadinama darbotvarkė, yra kalbama apie įvairių lyčių pasirinkimus ir panašius dalykus, ir kad tai yra padaryta iš esmės apeidinėjant tėvų teisę konstitucijoje, tvirtintą teisę auklėti savo vaikus pagal savo įsitikinimus, tai mum visiems garantuoja Lietuvos Respublikos konstitucija. Čiagi šiuo atveju visa šita programa yra padaroma privaloma, sugriežtinus prieš tai dar lankomumą tvarką, tai reiškia, na, iš esmės, sukuriant tokias aplinkybės, kad tėvai, kurie nedaug dėvę sugalvotų savo vaikam neleisti ten eiti, sugalvotų patvirtinti nedalyvavimą tokiose pamokose, tai turbūt vaikų teisių būtų paklausti arba net ir pakviesti pasiaiškinti, kad jie nesirūpina savo vaikais. Nes tokia sistema iš esmės jau yra sukurta ir paleista. Ir čia galima sakyti, kad tai yra nesusiję ar susiję dalykai, bet aš manau, kad jie yra susiję. Ir kadangi jie vyksta kartu, tai matyt, turi kažkokią bendrą prasmę. Tai užuot siekia tokios sistemos, kurią turi įtvirtinę mūsų kaimynai lenkai, kurie labai aiškiai yra pasakę, kad tokie mokymai, tokie dalykai be tėvų leidimo, be tėvų sprendimo jie negali būti vykdomi. Tai tėvai gali apsispręsti, gali leisti visokių, matyti yra požiūrių, visokių yra tėvų, bet mes žinom, kad Lietuvos visuomenės požiūris turbūt absoliučios daugumos yra pakankamai aiškus. Ir daugiau turbūt yra problemų, kurios ne tik, kad nėra sprendžiamos, bet yra nustuminėjamos į kitus sektorius. Dar vieną problemą galiu kaip pavyzdį pasakyti. Visai nesenai vidaus reikalų ministerijoje buvo paskelbta apie tai, kad bus sprendžiamos
narkotikų vartojimo problemos ugdymo įstaigose. Tai prie ko čia vidaus reikalų ministerija ir policija? Tai reiškia, kad valstybė mokyklose šitas problemas spręs policiniam priemonėm tik tai. Ir tai turėdama galvoje, kad pareigūnų ir taip labai trūksta, tai kur visos yra programos, kurias būtų galima finansuoti, kurias Lietuva jau yra turėjusi, kur tikrai yra aiškus įrodymai, kad jos veikia, apie tai nė žodžio nėra. Dar daugiau sveikatos ministras nuolat neša visokius siūlymus, kaip naikinti fondus, kur tos programos būtų galimos finansuoti ir dalyvaujant visuomenės sveikatos specialistam. Ir greta to yra toleruojamos organizacijos, kurios atvirų tekstų, pilnais tekstais, internete realiai reklamuoja narkotinės medžiagas. Aiškina, kaip jas reikia vartoti, aiškina, ką su kokia medžiaga reikia derinti, nuo ko pradėti, kaip geriau, koks teisingesnis būdas yra tą padaryti. Ir net ir kreipusis į policiją ir valstybės institucijas, į viską yra numojama ranka ir sakoma, kad čia viskas gerai. Mes mažinam žalą. Tai vieną ranką reklamuojam, kitą ranką aiškinam, kad policija viską sutvarkys. Tai yra tik turbūt pora iliustracijų, kuriuo aš neabejoju, rastumėm ir daugiau. Ir šiandien matom tekstus iš spausdinamus žmonių, kurie analizuoja švietimo sistemą apie padėtį fizikos, chemijos, biologijos moksluose, kad tų mokslų yra nebesirenkama. Kalbam apie tam tikras sistemines problemas, į kuriasgi niekas nekreipia dėmesio, tiesą sakant. Ir net ir tose programose, apie kurias čia yra bandoma pasakyti, kad jos yra geros, kad ten kažko yra ar nėra, nėra vadovėlių, kur net būtų galima pasižiūrėti, ar yra kažkas ar nėra. O pateikiama medžiaga, kaip rekomenduojama, nu natūralu, kad jautrina visuomenę. Ir tai yra dar vienas paaiškinimas ir parodymas, kad ministerija vėlgi nesugeba organizuoti procesų. Paleidžia procesus, kur mokytojai yra neparengti, medžiaga yra neparengta, vadovėliai yra neišleisti ir mes tikrai tokiuose procesuose dalyvauti kaip bendrininkai tiesiog nebegalim. Tai ačiū. Dėkui, Aurelijau. Antrindama kolegai, iš tikrųjų tikrai matome, kad vis tik yra labai tolstama nuo susitarime numatyto turinio, ką ir jau kalbėjo kolegos, tai mūsų vis tik partija, mes nuosekliai laikomės vertybinio susitarimo turinio ir jau dabar negalime nematyti, kad kasmet vis tikrai tolstama nuo tų susitarimų, tų įsipareigojimų ir visai švietimo visuomeniai. Ir tai, kas vyksta švietimo procese, jau šiandien galima vadinti kartais netgi tokiu įžulumu ir inicijuojame iš tikrųjų jau čia atliepiant gyvenimo įgūdžių programą privalomą, vis tik inicijuojame peticiją, kurią kviečiame pasirašyti ir šiandieną jinai jau yra įkelta. Peticija, kurią raginame stabdyti šitą gyvenimo įgūdžių programą, jos dėstymą bendrojo ugdymo, kaip bendrojo ugdymo dalies programų dalį ir kviečiame tikrai visus pasirašyti. Tai turbūt tiek. Ir dabar dar tada žodis pirmininkui. Aš tikrųjų bandysiu apibendrintai pasakyti, kad mes matom tendenciją, kad siekiama gerinti sąlygas vienam privačiam verslui, kuris susijęs su konservatorių partijos pirmininku Gabrieliu Landsbergiu, tai, kad jis tapo dabar turtingiausiu šeima, Landsbergiu tapo turtingiausiais politikais, ne tik kad politikais, bet jo asmeninis turtas, tai yra jo šeimos asmeninis turtas gerokai pranoksta netgi Kauno mero Matijošaičio turtą, tai yra faktas. Ir mes suprantam, kad griauti švietimo sistemą, daryti šitokius sprendimus dėl to, kad didinti vieno šeimos pelną yra nusikalstama. Manau, kad bet kokiu atveju mes turėtumėm aiškiai matyti pastangas, nusišalinti tam tikriems politikams, kurių verslas susijęs su švietimu nuo tų temų. Mes to nematome. Gabrielius Landsbergis ir jo kolegos labai aktyviai reiškiasi. Ir tai, kad ministerija priiminėja sprendimus palankius Landsbergių verslui
yra tikrai apgailėtina situacija. Ir aš manau, kad tai, kad mūsų mokytojai šiandien negauna deramo atlyginimo, taip pat yra susijęs su tuo verslu, nes bet kokio atveju mokytojai, kurie negauna atlyginimo, deramo atlyginimo valdiškoje mokykloje, gali tikėtis gauti tą atlyginimą privačioje mokykloje, privačios mokyklos. Tinklas vystomas Landsbergių labai aktyviai, darželių tinklas ir atitinkamai geriausi mokytojai, matyt, bus tokiu būdu bandami persitemti į privatų verslą. Tai tą turi suprasti Lietuvos visuomenė, tą turi matyti Lietuvos visuomenė ir mes bet kokiu atveju išliksim labai aktyvus tame, kad tai rodyti, tai argumentuoti, tai tam priešintis, kiek mes įmanysime. Tai kaip ir sakiau, kad laukiantis artėjantis metai bus labai sunkus visiems, bet aš tikiuosi, kad ir mokytojai, ir mokiniai, ir mokytojai, mes politikai, ir visa visuomenė, tai kažkaip tai išgyvensim ir nebus suspėta sugriauti švietimo sistemą taip, kaip ją dabar bandoma griauti. Tai tiek norėjau papildyti. Dabar, mielai, galime atsakyti jūsų klausimus. Taip, prašau, Dainius Kaižauskas. Ačiū, gerbiami kolegos. Išties, Lietuvos valstiečių žalių sąjunga šiandien labai aiškiai įvardino, kodėl pasitraukėm ir būtent to švietimo sutarimo. Mes tuo pasitraukimu taip pat norim parodyti, kad mes remiam pedagogų įspėjimą į streiką ir išties argumentuotą aiškinam, kodėl. Bet mes ir žinom, ką Šimonytė pasakys į mūsų būtent šią spaudos konferenciją ir tą mūsų lyderystę, kai mes rodom, kad ir kitos partijos tą darytų kaip ir mes, sakys, kad nėra pinigų ir nėra lėšų. Kaip jūs manot, ar užsienio politikos būtent tų pačių Landsbergių, galbūt dėka priimtas sprendimas susipykti su Kinija, ar nebuvo ta priežastis, iš kurios mes dabar tais ir neturime tų pinigų ir galėtume remti ne tik visus pedagogų atlyginimus? Kaip jūs manot, galbūt partijos pirmininkas galėtų pasakyti? Aš esu tuo tikras, kad jeigu mes nebūtumėm sugriovę ekonominių ir diplomatinių santykių su Kinija, tai ta pinigų suma, kurio šiandien trūksta mokytojams mokėti tą atlyginimą, kuris buvo pažadėtas, būtų tikrai netrūkę. Mes patiriam 100 milijonų eurų nuostolius, biudžetinius nuostolius. Jau nešnekant apie verslą, apie mūsų apyvartas Lietuvos verslo ir taip toliau priekyboje su Kinija, kurias mes tiesiog neturime. Reikia pasakyti ir ką kitą, kad šiandienai yra bandoma siūlyti mokesčių reformą. Ir ta mokesčių reforma susitiria su situacija, kurioje mes nesurinkam mokesčių šiandien, o jo sudėtingumas arba didinimas mokesčių dar tą mokesčių naštą padidinus dar sumažins surinkamumą. Ir šitai situacijai Valstiečių žaliųjų sąjunga labai aiškiai pasisako už tai, ką sako ir šiandien Lietuvos visos verslo konfederacijos, kad nereikia ieškoti, nereikia kurti kažkokius lūžusius dviračius su keturkampiais ratais, o reikia tiesiog važiuoti į Latviją, Estiją ir mokytis iš jų, kur yra mokesčiai surinkami daug geriau ir mokesčiai yra mažesni. Tai čia yra esmė, jeigu mes turėtumėm pakankamai aiškia mokesčių sistema ir pas mūsų šešėliai nebūtų tokia didelė dalis verslo, mes tų pinigų ir šitos rytį turėtumėm daug daugiau. Tiesiog paprasčiausiai argumentas, kad trūksta pinigų, net laiko jokios kritikos. Šita valdžia daro viską, kad tų pinigų nebūtų. Taip, Valius Ažalas. Aš, kaip sakant, yra geras posakis, sek pinigus sužinosi, kur esmė. Tai aš tik noriu priminti, kad buvusi valstiečių vyriausybė 20 metais pateikė pirminį biudžeto projektą, kurią konservatoriai patvirtino 21 metam. Ir 21 metam ten buvo skirta dvigubai daugiau lėšų nemokamai aukštajam mokslui. Tai ką padarė švietimo ministerija, nepaklausius Seimo valios, kad būtų visas nemokamas aukštas mokslas, jį padidino dvigubai įkainį. Ir situacija gavosi taip, kad 21-ais, kai galėjom visi turėti nemokamą aukštą mokslą, jo neturėjom. Ir antras žingsnis, ką iki šiol daro švietimo ministerija, 20-ais metais prezidentas pateikė dėl darželių priešmokyklinio ugdymo grupių plėtros įstatymą, kuriame yra aiškiai parašyta, kad kiekvienais metais turi būti skiriama po 30 milijonų es lėšų tų grupių plėtrai. Bet mes visi puikiai suprantam, kad jeigu Vilniuje įkursi savivaldybės grupės, kurios yra nemokamos, tai iš privačių darželių tėvai išsives savo vaikus. Tai ministerija iki šios dienos nėra skyrus nei vieno euro. Tai gal reiktų netgi su prezidentūros atstovais padaryti spaudos konferenciją ir paklausti, tai kur tos grupės. Gal galėčiau dar papildyti, kad mes turime 1000 mokyklos programą, kuriai buvo numatytas milijardas eurų, jeigu aš neklystu.
Ir mes turime situaciją, kada buvo galvojama, kaip Landsbergių verslui tos pinigus nukreipti. Ir Konstitucinis teismas priėmė sprendimą, kad tai prieštarautų Konstitucijai. Dabargi mes turim situaciją, kadangi tas verslas tų pinigų pasimti negalėjo, tai tie pinigai niekaip į švietimo sistemą neintegruoti. Jie ir yra kabantis ir mes matom vėlgi tai kaip tam tikrą tos mūsų sutarimo pažeidimą, nes milijardas eurų švietimo sistemai Lietuvos būtų didžiuliai pinigai. Ir jie padėtų sustiprinti mūsų iš tikrųjų tinklą, sustiprinti mokyklas, mažinti atskirtį tarp mokyklų, sakykime, mokinių lygio ir taip toliau. Bet mes tų pinigų nematome, nes Landsbergiai kol kas nesugalvojo, kaip juos įsavinti. Ačiū. Prašau, Jurgita. Ačiū labai, kolegija Jurgitai, už klausimus. Labai geri klausimai. Tai aš dar tik priminsiu, kad mum būnant mes priimėm ir daugiau sprendimų, kurios yra palankio šeimai, tai tiek dėl lauko darželio, tiek dėl galimybės ugdyti tėvam vaikus namuose, nu, kas atliepia vėlgi tėvų poreikius. O dabar dėl klasių krepšelio, nežinau, kaip jūs čia nusprendėt, kad tai yra labai naudinga, sakykime, gal privačio mokyklom, bet jūs puikiai žino, dėl ko tai buvo priimta ir padaryta. Ir aš manyčiau, kad turėtų būti einama dar toliau. Ten, kur mokyklos yra labai mažos, reikėtų apskritai turbūt galvoti apie biudžetinį finansavimą, to minimalaus paketo, kad kaimo mokyklos, kurias jūs dabar bandot sugrūst į tūkstantmečio gimnazijas, ir man nesu vienos direktorium teko bendraut, kurie paskaičiavo, kad mokykla turės turėti 17 autobusiukų, tam, kad surinkti iš visų pakampių ir suvežti ten 30 km į esančią gimnaziją, ir jie taps autobusų parko. Tai klasių krepšelis buvo priimtas tam, kad išvengti šitų birėjimų, kad kaip galima labiau apsaugoti regionų mokyklas ir toks buvo tikslas. O spręstai, žinot, užtenka dairytis į valstiečių kadenciją, jeigu jūs žinot, ką reikėjo padaryti ir neproteguojat Landsbergių verslo, reikėjo ir išspręsti. 3 metus dirbat, pinigų nepanaudojat RRF-o ir dar kabinėjatės prie praėjusios kadencijos. Dabar dėl programo atnaujinimo. Programo atnaujinimas, taip, sprendimas buvo priimtas praeitoj kadencijoje ir vadovaujant švietimo darbuotojų pageidavimais ir norais. Ir ką tai reiškia, kad priimi atnaujinti programas, ar ne? Čia kaip priimtumėm sprendimą, kad reikia nutiesti kelią. Mes manom, kad reikia nutiesti kelią iki Klaipėdos, jūs ateinat ir to sprendimo pagrindu paimat ir nutiesat į priešingą pusę. Tai, kad programas kažkas atnaujina, dar nieko nesako apie turinį. Ir gerbiama ministrė, jūsgi puikiai, eksministrė, jūs puikiai žinot, kas priima galų gale sprendimą po visų darbo grupių, po visų svarstymų. Ministras deda parašą ir ministras priima sprendimą. Nesvarbu, kas būna paruošta, jūs galit viską sustabdyti iš esmės, nepasirašydama šitų programų. Jūs jas pasirašėt. Ir čia yra jūsų sprendimas ir prašom jo neužkarinėti ant LVŽ. Taip, pamatau klausimai ekrane, apie privačias atsakėme,
tai, kad prie valstiečių buvo daug daugiau mokyklų uždaryta. Kodėl jie tą darė ir kodėl sukūrė klasės krepšelį, nes privačios mokyklos pradėjo daugiau finansų gauti. Kodėl valstiečiai gerino privačių mokyklų padėti ir blogino valstybinio. Man atrodo, Aurelijus tą klausimą pakankamai teisingai ir gerai atsakė. Iš tikrųjų, kad situacija su mokyklų tinklu valstiečių valdymo laikotarpį prisimėm tas diskusijas šie Seime, kiek jų buvo. Mes iš tikrųjų darėm viską, kad mokyklos galėtų išlikti, kad krepšeliai būtų didesni ir taip toliau, kad nebūtų minimalaus vaikų skaičiaus. Ir visą tą puikiai prisimėm, kas buvo praėjusio kadencijoje. Vėlgi, aš suprantu, kad konservatorių atmintis trumpa, jie to neatsimena, bet dabartinė situacija, kada iš tikrųjų uždarinėjamas praktiškai iš eilės mokyklos kaime ir mano gimtam Naisių kaime taip pat uždaryta mokykla, nors vaikų yra pakankamai nemažai, tai yra paprasčiausiai tai yra būtent dabartinės valdžios politikos pasekmė. Ir diskutuoti apie tai, kad tai yra susijęs su ankstesnės valdžios sprendimais negalima, nes mokykla uždarė šiais metais. Daugybės mokyklų uždarytos šiais metais. Ir kitais metais bus taip pat daugybė mokyklų uždarytos, nes niekam nesvarbu šitoje valdžioje, kad tos mokyklos išliktų ir būtų vaikų mokykla arčiau jų pačių gyvenamos vietos, arčiau tos bendruomenės, kurie švietimo įstaiga yra pati svarbiausia įstaiga jų gyvenamoje vietoje. Mes tiesiog paprasčiausiai naikinam ne tik tai mokyklas, mes naikinam, tai yra šita valdžia naikina ir tas bendruomenės. Taip, matau dar vienas klausimas ekrane ir tada valiau jums žodis. Gal galite patikslinti, kas ir kelintais metais inicijavo atnaujintų programų rengimą tame tarp ir gyvenimo įgūdžių? Aš tik noriu priminti, taip, 2019, jeigu aš teisingai prisimenu, buvo inicijuotas bendrųjų programų atnaujinimas ir tai buvo visos švietimo bendruomenės noras. Visi suprato, kad atėjo metas, kad programos jau yra pasenusios ir jas reikia atnaujinti. Dirbo daug darbo grupių prie tos pačios gyvenimo įgūdžių programos, kuri dabar jau virto tokiu pavadinimu, taip pat dirbo daug ekspertų, daug darbo grupių, bet kaip ir minėjo kolega Aurelijus, galutinį sprendimą priėmė švietimo ministrė savo įsakymu ir patvirtindama tą programą. Ir iki šiol nuoskauda jaučia dalis tikrai dalyvavusių tos programos kūrime, į kurių pastabas net neatsižvelgė, tiesiog nebuvo diskutuojama galbūt ir iš tikrųjų, manau, kad vis tik dėl tos gyvenimo įgūdžių programos reikėtų sėsti, diskutuoti ir kad įvairių pažiūrų švietimų bendruomenės atstovai turėtų galimybę rasti susitarimą, gal taip sakyčiau, reikia rasti susitarimą ir jeigu jau taip yra, tai galbūt tą lytinio ugdymo programą ją padaryti neprivaloma ir galbūt tai ir siejasi ir su tikybos dėstomų dalykų ir su etikos dėstomų dalykų ir jinai turėtų būti tik kaip pasirenkamas dalykas. Ir dabar valiau ir dar matau vienas klausimas. Aš gal noriu patikslinti, man teko teikti pasiūlymą, kad vienodas finansavimas būtų užtikrinamas švietimo įstatyme, pritruko dviejų balsų, na, aišku, valdantieji nepritarė. Bet reiktų priminti vieną dalyką, kai mes įvedėm klasės krepšelį, tai jis buvo vienodas tiek privačiai klasiai, tiek savivaldybės klasiai, jokios diskriminacijos nebuvo. Ką padarė ministrė buvusi, tai 7 vaikų klasė privačioje mokyklai gauna finansavimą, savivaldybė negauna, nulis. Ir tokia mokykla kaip Naisių, nu, pavyzdžiui, po 7 vaikus kiekvienoje klasėje. Jeigu pavadintumėm ją Landsbergenės, tai švietimo ministrės gautų finansavimą kiekvieną klasę ir galėtų gyvuoti. O jeigu yra savivaldybės, tai jie net savivaldybės teisės pažeidė. Leida prie vienos klasės prisidėti 7 vaikų, o jeigu 2 klasės yra po 7 vaikus, tai jie automatiškai panaikina. Tai vat yra tyčinis savivaldos švietimo naikinimas. Ir atsakymas, aš netgi ministerijos klausiu, tai ką daryti Mažeikiuose, Akmenėje, jeigu tokia situacija atsitinka, kurkite privačią mokyklą, tada gausit finansavimą. Tai va čia toks yra protegavimas privataus švietimo. Ir nereikia sakyti, kad taip nėra. Tai galbūt pabaigai dar sikį atsakant į klausimą, kada ir kas inicijavo, tai reikia pasakyti, mes turim istoriją su Igničiu, kurie priejosi vyriausybė be žinios Seimo sugebėjo dalinai privatizuoti. Tai yra tikrai bloga situacija, kada vyriausybė savo sprendimais, ministrai savo sprendimais priminėja tokias programas, kurias iš tikrųjų reiktų diskutuoti ir Seime, ir visuomenėje, ir taip toliau. Tai čia yra didžiulė problema.
kurią ir dabartinis Seimas, ir būsimas Seimas turėtų labai rimtai analizuoti, kad komitetai, iš tikrųjų, įstatymo prieimėjai žinotų apie tai, kas yra daroma. Tai yra šlykšti situacija gavosi dėl Igničio, kada tiesiog sąmoningai Seimui nebuvo sakoma, nes niekada Valstiečių žaliųjų sąjunga nebūtų pritarusi privatizavimui Igničio. Ir tai, kad dabar konservatorių ministras ir buvęs viceministras turi ten akcijas, rodo, kad tai buvo kolaboravimas buvusios vyriausybės vadovo su Landsbergiais. Tai šitą situaciją, aišku, kad apgailestaujame, mes suprantam, kad tų naujų dalykų dar išlenda ir šita programa tokiam turinyje, kokia buvo, jeigu jinai buvo kažkur, tai jinai Seimo nepateko. Mes, kaip politikai ir Seimo buvęs švietimo komiteto pirmininkas, akademikas Eugenijus Jovaiša, juos nematė. Jisai dabar bandė surasti duomenis ir jam teko kaip Seimo nariui pavargti, kol gavo iš tikrųjų programos turinį. O turinyje atsakymas, ne pavadinimuose. Pavadinimuose atsakymo nėra, yra turinyje. Turinys yra gėdingas. Jisai primeta vertybės tas, kurios mūsų visuomenės daugumai nėra priimtinas. Mūsų laikas ištiksėjo, bet aš matau dar vieną klausimą. Susirūpinęs pilietis, kodėl 300 mokyklų kadencijos valstiečių metu buvo uždarytos. Apie tai jau mes kaip jau ir kalbėjome, dėl skaičiaus aš irgi abejočiau. Taip, bet mes išsaugojame taip 170 per klasių, įvesdami klasių krepšelius, taip mes taip manome. Taip, ir laba diena, gal galite patikslinti, kiek lėšų yra skiriama tūkstantmečio mokyklų programai, minėjote milijardas, viešai pateikiama informacija 210 milijonų. Ar nemanote, kad reikėtų patikslinti šitą informaciją? Aš kadangi pasakiau, tai aš noriu pasakyti vieną, daugiau šita valdžia pradeda kažką tai atsakinėti, kai nuoti klausimus, Seimo narių klausimus ir taip toliau, gali paaiškėti, kad yra 210 ir kažkiek tai, bet ta informacija, kuri buvo pasiekiama iš žiniasklaidos, apie kurią minėjo, ir man teko kaip piliečiui skaityti mokesčių mokėtojų, tai buvo milijardas eurų. Jeigu yra kitaip, tai čia yra problema šitos pačios valdžios, kuris sugeba už uždarų durų spręsti, daryti sprendimus ir kažkur tai dingo, matyti 800 milijonų, o kurie dingo, dabar man pasidarė įdomu, jeigu taip iš tikrųjų yra. Dar vienas klausimas. Ir labai aktualiai turbūt atsakysiu ir būtent į tą patį klausimą, kaip manipuliuoja skaičiais. Tai visiškai geras ir akivaizdus faktas, kad dabartiniai valdantieji visą laiką prisidengia paramą Ukrainai, taip toliau ir paskutinio viešo pasisakymų krašto apsaugos ministro Anušausko pasirodė, kad Lietuva Ukrainai, kai teikia paramą, realiai suma tos paramos yra vienokia, tačiau viešoje erdvėje pateikia visiškai kitokia, kelis kart didesnė ir taip toliau. Dėl to bus Anušauskas tyrimas Nacionalinio saugumo gynybos komitete, bet tai tokie faktai, kaip jie manipuliuoja lėšomis skaičiais, kad norime pateikti informaciją vienokią, duodant iš tikrųjų visiškai kitokią. Dėl to žmonės klaidinami. Taip, ačiū, baigėme spaudos konferenciją, dėkui klausiusiem ir klausiusiem. Ačiū.